Juozas Imbrasas paskutinę rugsėjo dieną Varėnos verslininkus pakvietė į diskusiją tarp lito ir euro. Norėdamas išgirsti jų nuomonę ne tik apie euro įvedimo Lietuvoje būtinybę, bet ir kasdieninę jų verslo situaciją, patirtį ir galimybės, naudojant ES struktūrinių fondų paramą. Čia mes susitikime su Varėnos verslininkais, aš ir padėkojau, kad jie panorėjo susitikti su mumis šiandieną. Aš, būdamas Briuselį, šiek tiek plačiau matydamas, galiu vertinti panašių problemų sprendimą, kurios yra, pavyzdžiui, Varėnoje, su kuriuom susiduria Varėnos verslininkai. Tos pačios problemas yra ir viso Europoje. Bet aš matydamas, kaip tos problemos sprendžiamas ir girdėdamas Vokietijai, Švedijai, Suomijai, Danijai ar kitur, aš galiu vertinimą daryti, kodėl pas mus taip ar kitaip yra. Politikui visada išgirsti konkrečias problemas konkrečioj teritorijai, konkrečioj savivaldybei yra be galo naudinga. Susijęs su savo žinojimo problemas konkrečius dalykus, susidarai pilnesnį vaizdą ir gali vertinti ir matyti priežastis, kodėl gerai yra, o kodėl yra blogai, sprendžiant vieną ar kitą klausimą. Iš tikrųjų džiaugiuosi, kad Europos parlamentaras Juozas Imbrasas atvažiavo į Varėną, susipažino su Varėnos rajono verslininkais. Iš tikrųjų mes dedam daug ambicijų ir vilčių į Europos parlamento narį Juozą Imbrasą, kad išgirstų Varėnos verslininkus, kas jos legia, kokios yra problemos ir padėtų rajono verslininkams. Iš būrio susitikime dalyvavusių verslininkų tik vienas prisipažino susigundęs pasinaudoti tokią paramą ir nelinksmai pridūrė, kad jį jau atsirūgo. Varėniškis su šypsena kalbėjo apie mažo miesto verslo ypatumus, kuriems labai didelė reikšmė turi asmeniškumai. Anot verslininkų, skirstant paramą ar svarstant kitokius prašymus, būtent asmeninis vieno ar kito pareigūno požiūris padaro lemiamą įtaką galutiniam sprendimui. Susitikime dalyvavęs Europos parlamento nario prezidento Rolando Pakso padėjėjas Romas Jankauskas įsitikinęs, jog pakaktų elementarių sprendimų, norint pagerinti verslo situaciją šalyje. Mūsų šalyje yra 37 rūšių mokesčiai. Daugelis kitų Europos valstybių apsiriboja 4-5 rūšių mokesčiais ir pagarbių požiūrių į verslą, sakė Jankauskas. Juozo Imbraso nuomonė, tokių susitikimų metu paaiškėja tikrosios žmonių problemos ir lūkesčiai, kuriuos politikams privalu ne tik žinoti, bet ir imtis priemonių jiems įgyvendinti. Pakalbinome vieną iš didžiausių biokuro gamintojų Varėnos rajone ir paprašėme papasakoti, kuo biokuro naudojimas yra naudingas savivaldybėms. Visų pirma, tai atsiranda žmonėms darbas, kadangi yra valomi miškai, kaimo žmonės tikrai turėjo daug kas nuosavus miškus, jie susibūrė į grupelės po keletą, visus metus gali rinkti, gali parduoti. Savivaldybė iš to gauna 15% fizinių asmenų mokesčio. Ir aišku, kad visi dauguma žmonių įsidarbina, atsiranda darbo vietos. Bet tik problema yra vasarą parduoti, gal daug didesnė. Šiaip žiemos metu tai poreikis yra didelis reiškia ir ne tik tais, sakykime, malkas ir šakas, netgi ir kelmus galima būtų rauti ir kuriant. Rezervai yra dideli. Rezervų, kas yra miškuose, yra. Tik tais, kad, reiškia, turėtų būti daugiau katelinių. Daugiau gal elektrinių, kurios dirbtų ir vasarą. Nes žiemą poreikis yra didelis ir manau, kad ir net ne visos apsirūpina to kuro, nespėja. O vasarą tai nėra realizacijos, kur irgi stovim daugiau.